Bet ir Danielį pažemino už tą, tai irgi subačius. Kurio propke bus? Ta, buvo, buvo, po. Iškiai, nebūt ten anksčiau žmaigų. Paryba. Stiek ten susilygins. Net ir vėluos. Kas be ko. Na jo. Čia dar kovosite. Praeisiu pusantros minutės. Violetka. Mhm. Beveik kaimynė man. Jis tai fotkina autobusus ir troleibusus ir plius jisai filmuoja, o jo kanalas Elektrons. Bet 12 aš įkelsiu, bet tik tais bus jau be garso. Pradėjom? Jo, pradėjom. Nesikėjus. Mhm. Nu, tai sakė, kad ir, nu, ta... O, pa, čia turbūt nenukrito. Ne, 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 čia praėjo... ...sveijų įrašį. A. Mene naujien kliukai, blėdė, jau to taip negalima skubėti, ar į tokį svart. Iš kartų nukrės. Jisai gavo, tas pultusovas, jisai gavo 11.33. Jisai dirbo 14, tai viską protė net. Leido štangas dar paimt. Gerai, kad atjungėsi tą blokatorių durų. Jo. Taip lietai užsidaro, taip būtų laukčiau ilgai. Čia tipo per kur? Ten. Man tipo ant solerio, ne, naujausia. Ant šit. Ai, ant škodos. Ant atjungimo. Žinote, dėl ko Zuokas taip pat norėjo padaryti? Taip pat norėjo šitą kelią padaryti, tokią didesnę. Nu, platesnę kelią. Norėjo praplatinti, kad traibus nevažiuotų jau. Капитальные ремонты. Да? Да.
kitas 2009, o, kit, nu, kitas, o kitas kapitalinis remontas 18. Žodžiu, Volvo sudegė, autobusas 7.12 naktį, 31 rugpjūčio. Ant šito dirbo ant to, vat, kaip tas vadinasi, nu kur vairuotojus veža. Budėtoje, budėtoje. Tai čia savanorių prospekte. Kad ne lėktuoju. O, jis visas, sakė, girdėjau, kad jo visas detalės sudegė. Beveik visas. O, vieną bobų pagavo. Jau čia prigaudo visur. Bet ant 9 tarp, kai važiuojam, nu, kai važiuoju ant 9 tarp, kai žmonės, tai būna šitą, nu, batai išsusilydė. Ant 9 tarp. Tai šildo tie, jo, jo, yeah. Man irgi čia pati. Susilydė guma. Batai gera, o paskui. Lapas kažkoks buvo. Bet širti jie buvo super. Ne. Duročiai. Eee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 
Arba kaip tas vaikas praėjo per šitą, vat. Ai, nu, nu, nu. Ir, oi, oi, šitą tai jau rodytis labai man. Vat, video registratorius jau yra. Ir aš šitas jau kompozijas rašiau. Nežinau, kada įkelsim. Laiko neturi mokyti dabar, ne? Mhm. Nebūtinai tai šiuo. Buvo pietus? Ne, dar reisas. Ir naujininkus reisas? Dar reisas bus ir naujininkus. Dabar važiuoju į Šiaulėtikį, iš Šiaulėtikį į naujininkus ir važiuoju tada į pietus. Thank you.
получается, ты не трячешь? Как? На меня треки. Цепнёль. Plutusovas tai jam 25 yra. Kas? Ir Plutusovai tai 25 jie metai. Jo. Nu, labai jaunas. Vyrotas ant Tamperio dirba ir visas. Susivargiau tam bokas ir oho, nu kaip gerai valgo. Ai, Veryga išvarė iš pareigos. Ką jis jau nebe ministras nori pasakyti? Man atrodo, kad jau nebe. Net baigti, nesamu. Nu, tai būtų sakė mokiniai. Ne, kažkas nesakė. Jeigu jį paleistų, nu, jeigu jį išvarytų iš pareigos. Kas išvarytų? Nu, Veryga. Jau turi vyriausybę. Seimas negali jau išvaryti. Nu, vakar 5 kilometrus nuo mokyklos. Tau kiek iki mokyklos kilometrų? 5. Ir bus minusas. Septyniolika nulis vienas turi būti Lukiškėse. Suma vaikus. Vėluojat? Ne, dar 3 minutės, kaip devažiuot man reikia. Per 2 minutės turiu devažiuot iki Lukiškės. O čia per GPS viskas eina? Ką? Einasi viskas per GPS? Jo, viskas. Šitas tik. Aš galvoju, kad šitas perjunginėjo šitą. Šitas štuka. Jo. Stovi dar, nevaizduoja. Reikia iš pradžių turėti B kategoriją ir paskui šitą. Pirma B būtinai reikia.
O ant autobusų tai reikia ir grūzoriko. Ant autobusų ir GB, paskui jį mokintis irgi. Bet žinokit, ant autobusų dar reikia dar ir pirmą ir vėlą ir šitą. Ir jau turėt davat. Ir fūros tašą. Ne, nereikia to autobusų. Paskui su autobusu, jeigu nori, vėl turi fūros mokintis, jeigu nori fūrą dirbti. Nereikia. Tikrai ne. Sakė, man Baltusovas sakė, kad čia nuo 18 metų jau galima vairuoti. Man švodas. Nu, ant šitą ant troleibus. Vairuoti, ne, ant švodas. Šiūr, va ten mašina lengvoj ūkėti. O ten jau šitą vairuoja. Ant 17. Ar jį dar ten? Skiniu 17 minučių jau filmuoju. Jau pasirašiau propkį. Kiek ten? Jau reikia kėtstuoju. Jefimas Gurevičius. Kas per Gurevičius? Gurevičius tai kur tas filmuo ten tipo. A. Bet jūs žinot jį. Matėt? Sančišioltų dirba, man atrodo. Jeigu net atšventė, tai nebūtų tokių problemų. Nu, ta šitas at. Tai šitas, nu, žinau. Trenktas jisai. Nu, kaip nebendravęs. Gero matyti priekį. Ar girdi? Nu. Žiūrėk, kas ten matyti priekį. Ką? Bet man jokinga, kai jis taip pasakė, viskas vaikinė, užteks jau filmuoti, po to man irgi filmuoja. Niekas jau ten nebaus, vėpščia. Nu. Pasakė, tu savas... Va, 14. Bet jau kitas vairuotojas. Jis jau dirbs iki pusė 3 beveik. Ja. Iki pusė 3 nakti. Uuuu. Jo. Baltusovai pasisekė. A ką, dirbs ir jis? Po 2:15 atrodo įvažiuoja. Man tai gerai. Aš įvažiuosiu be 20 lygų. O pusė pirmos būdinti. Dar mane namo. Ir koks tenais autobusas važiuos?
dūdėtojas? Nežinau, koks. Nu, pasakysi paskui. Gali būti pikruškė, gali būti autobusas. O kokia būna autobusas? Mažiukai. Mažesni už šituos. Bet yra būna kartais ir tokie dideli. Ar tu atsisės nori? Tai šitą pastatyk, bet reikia paties kažką. Va. Bet čia pulvinas labai. Tai ne mano truosė. Nu jo. Paties. Gal taip nebus pulvinas. Neturėtų. Minkščiau biškutus. Ha. Nu ir propkė. Galit net negalvoti, stovi ten, galvoji, kad aš esu. Man atrodo, pagasinti tik tais norėjo. Ne, ne, man dėl. Pagasinti. Po truputį davažiuos. Kokie galvojat? Jau 10 minučių. Ne, 8. Tai jau. Tai dar čia nieko baigiau. Būna ir valandą vėluoji. Jo. Tada jau kito reikia nevažiuoji. Jau reikia laukti jau kito. Pastatai, kur mašinas netrukdai mašinom ir lauki kito reikia. Buvo tokiu atveju, kai 3 valandos irgi vėlavot. Ne, man nebuvo. O koks rekordas buvo? Buvo, kad buvo avarija, stovėjau kažkur pusantros valandos. Negalima buvo pavadžiuoti. Kad tokia avarija buvo? A, nepamėtų. Sulyginsit laiką. Ne, tikrai, kad ne. Ne, tai ne. Čia, paskui dar tenai, link operos ten, propkė didžiausia. Dar šitas, kol praleisiu lygį. Kiek jie praleidė, matai? O, viskas, jau. Turiu stovėti dabar. O kiek šiandien, kiek vėlavot net? Nevėlau dabar, tik tam kaip išvažiavau. Arba kaip šitą, gal dar atsimenu, tai šitą, kur tas pavagė tą... Trūlą? Ne, kur tas pavagė automatą iš Mentūros. Kaip atsimenat? Dabar žiūrėk, ir atsistojo. Ne. Nu, čiagi negalime jiems visą laiką. O, tai ko jie čia stovi? Tai tu nori čia. Taigi žinai, kad negalima. Tas. Išleisiu aš juos.
Да, так я лично понят. Йо, гады мы здесь. Вам на Танай гали есть в тысячи там. Блин, кажется, скрипли что ли на бойщику. Почерся сторси. Люди потеяны. Я сумку я тебе. Сумку. Сумки энергия. А что после погоды с ней вылететь на центральный афганский сопор? Если проводят там столы, оно и пусть эйна. И где я после суку на похуй? Так нет, какая стреля. А ты на кивачем с полтусовицкой резервной поедет? Ну, там гибоба, сегин, вот похуй я его, ты. Стоишь, что вы поедете? А что это, а именно тогда, когда дерьмо, ты была прикинь, что поберю, нет? Ну и еще там вентилятор. Ага. Сполтусовать энергию, я ему, так сказать, ты не сушкишь паперю. То спаймя и угерю. Кам чем будут баллоны стрекать, что с ней себе сделать? Че, ванденс была, а че вот? Чуть-чуть. Або как считалось. А баранки не погасят. Шкода, машина. Я думаю, я супер ипач. Хоть наулялся. Yeah. Ну как, я еще не лучше, да ну только нормально. Арба Лексус. Не Лексус, я Лексус машину уродили. БМВ. Ай, Лексус? Ну вы посаки арба Лексус. Лексус. Арба Волга. Dirbau, tak savo žemdžiuosiu. Man 24 Volgos. Taip, paskui Moskvičius. Nes nusibodo su naparniku dirbti. O kai Volga važiuoja? Super. Kaip jau? Super. Buvo sovietų vaikai dar 25 įsėdimas buvo. Tak savo. Это он Волгас, как ты вожжуешь, как Лейвас вожжуешь. Лей герой вожжуешь. Бетя я металлолом его шнайкинь. Ну, не бежу. Тих, кто не сустопу дал, говори. Thank you.
dar kam šiuo yra jau mažiau, bet gal ir sulygysi laiką. Nu gal sumažės kitų reisų. Bet vis tiek tiek svarbu šitą svarbu. Tu ir palaukai. Aš atsimenu, važiavau penktą. Tu ir varysiu, dabar tu nešnekėti, paimkis aš. Gerai. Nu ir susikaupęs. Jau būtų buvę ir jau šitam vat. Jis jau būtų buvę jau ir jau šitam Nemenčinėj. Kas? Na, prie Nemenčinės plento. Dabar? No. Ne, baigt. Dar šiltų gatvėje, kad mes savo. Nebent jinai gerai važiuos. O, keturi vaikinai važiuoja priekį. Registratorės jungtas. Na, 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 na. Ai. Tai gražu. Video registratorės. Gerai, tegu filmuoju. Debilai, maži. Matosi? Matosi, dar kaip matosi. Tai Facebook'ą galės įkelti. Į YouTube'ą. A, YouTube'ą, jo. Gaidžiukai. O video tik tais bus šitą po mėnesio, kol turbūt. Video? Aha. A, tai. Nu, dar kiek? Oi. Nekreipkėmėsiu. Nu fotkino debilas užsikas. Nu bet nieko, jo tave tai esi bus. O, dar skirsiasi tą pusę. Jo. Labai jie tokie protingi, labai jie. Kai dantys, tai labai jie nenorėtų. Tad daug. Ką jis ten daro? Filmuoja? Ne. Filmuoja, jo? Jo, jis filmuoja, matosi gerai. Bet nieko, YouTube'ai pateks jie. Nieko nedaryt, tegu daro jie ką nori. Geriau sėdėk ir viskas. Jo. Nes tai nesimato. O, žie. O jeigu aptrupą be rankų liktų net, jeigu fūro užvažiuotų. Būtų jo vairuotojos kaltėjų.
Ne. Ne, jeigu jam nuneštų ranką, jisai paskaltas ir būtų. Nereikia kaltis pro langą, jokias rankas, nieko. Bet vairuotojai, tai nieko neatsitiks? Kuriai vairuotojai? Troleibusą? Jo. Aišku, kad ne. A ko jinai? Aš filmuosiu. Va, labai kietoriai, labai labiausiai tie lietuvų vaičiai. O, tai krūti labai. Tai pamatysiu šitiem trojicam. Kas čia? Parašė, aš tave myliu. Dėvyvo? Gerai, kad čia bus būti šimtus vašų stokės. Да,
rado tokią, va tokią, plėmą troleibusį tokių neturi šitų atrankinių. Ar ten tau parašė, kad myli? Nu. Bet net reikia į kitą telefoną, tas įkūrės. Ha? Reikėjo iš kito telefono parašyti, jiems jau tas įkūrės. A jo. Čiubybė. Šitas troleibusas jau matosi, kad esi po kapitalinio. Mhm. Jo, jo, esi po kapitalinio. Mačiau jį. Buvo. Na, va, šitaip kelią duodėm vienas kitam. Autobusas ar troleibusas, nesvarbu. Ten lypa daugiau, čia mažiau. Nu kaip tu kaip panerinėjau, tai aš kelią. A jis į Antakalnį važiuoja plus jisai? Ne, ne, jau dabar į Žirmūnų. A jis važiuoja. Jurgė draugai tokie būtų. Aš vis vietą tai tikrai visą gražiačiau. Bet tada ir daugiau vėlos. Dabar vėlos daugiau, kaip aš taip ir jį. Bet taigi nieks nemaišyta. Bet žinok, iš savo per surėti kitai jūs pravažiasi. Va dabar jau negalėtų važiuoti įsijūti. O čia tik tai sumirksėjo ir stojo. Ne, nu blin. Nereikėjo. Ką padarys? Taigi vis tiek jau. Gerai važiuoju, malodžiai. Bet alga yra 80. Kur? Nu, ant to, vat, nuo troleibusų dirbti. Aš dirbdamas pusę tatų 910 buvo. Jie? Kas? 910. O kiti virš tūkstančių gal. Plius už invalidumą? Va. Ne, ne, ne. Čia invalidumas ne prie ko, čia vien tik uždirbta man. Va, va, tie dar daugiau gauna. Jie dar priemoką gauna gerą. Irgi šalelį. Kaip ir Škodos 15, tai 350? Nifiga. Priemoką. Nifiga. Nesąmonės. Taip man nepatinka, kai su paspirtukais važiuoja. Man irgi ne. Reikia gyvestis.
irgi sako, policajai. Bet gerai, kad aš nufilmavau plius. Bet jie tave tai šiuo. Man nemėsiu paskui į mečerį. Gerai. Parodys. Kaip vaikai. Nereikia. Ai, tik jums turi pažvengti. Jo. Tai laikai nepažįsta asmeniškai, kad jiems dar pasakyti. Tam pasakyti. Sakau, gaila, kad nepažįstu. Nepažįstat? Jeigu aš juos pažinočiau, tu man atsiūsiu mažiem įsmelį, įmesčiau dar į pra... Pravasdavočiau gerai, gaidžius. Negalima keičiantis, negalima. Bet jų labai daug yra. Nes jeigu dar ant šito, ant kito, nors kažkokio paciento, kuris turi irgi susinervęs, tai gali jį atduntis gal. Tai dar kas išimiesa? Apsauga vadinasi. Kai čia nereikia, tai jį lastų išsikioja. Tas jie irgi. Rimtai, kai nereikia, tai lakstų išsidžiuoja. Vos pajūdė. Čia vėluoji gausi, kodėl jie vos pajūdė. Nemato grafikų. Tai kokie grafikai? Nežinau. Bet jį mato, kad važiuoji. Tai jis į didžiausias tarpas, o jis vėl kasikeivė į grįžį. O tas ant Volvo pasileido ant visą garsą. O, dar vienas.
aš turiu biliotę. Tas tai turi? Ką? Tas tai turi. O dar jūs vėluojat ir plus kontrolę turiu. Taip, su vairuotojai, su vairuotojai. Klausia. Jau tik ir klausia, su vairuotojai. Šitų vat geriau ten nedirbti, kur tas visų zivuošių įstovių. Ten maža priemoka. Alga maža. Aš galvoju, kad čia jūs važiavote. Ne.
turėjo dirbti panelį tokį dėkį. Pertraukiamą, paskutinį reikia gal. Man atrodo, labai vairuotojai žiūgėsi, kad pertraukiamą baigė. Va, žiūgėsi? Būna ir taip, būna ir ne. Ką? Bet kažką jau vairuotojai mėgsta, kai pertraukiamą grafiką dirbti. Anksčiau baigė darbą. Nu, kas iš to? Buvo ir ten 4-5 valandų, anksti 4, vėlai irgi grįžta namo. Jeigu šalia visai gyveni, tada jo, sutinkai. Jeigu gyveni toli, pavyzdžiui, kaip aš ir važiuosi į Antakalnį, nu na. Bet jums į dar, kad ai, reikės važiuoti. Jonas Kvietkauskas. Pažįstu, iš akių, kur mano sesuo gyveno. Pažįstu labai gerai. Atrodo, esi, nu, irgi leidžia filmuoti. Girdi, tu negalėsi salono nufotkinti. Negalėsi fotkinti salono. Taip. Kodėl negalėsi? Minutės. Ką? Minutės. Nu, tai kodėl nespės? Gal jau važiuojam? Fotkinti. Dabar va. Gali fotkint. Stovė. Jis. Viską atsivedinti.